Sveiki. Šiandien tiesiog norisi pakalbėti apie poetą, akademiką, vertėją, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio tarybos narį, Lietuvos šauklį, Lietuvos dainių, žmogų, kuris turbūt labiausiai kėlė tautą nepriklausomybės atkūrimo kovose ir tose mitinguose. Šiandien prasidėjusi jo dergimo kompanija, kai įvairūs menkystos nieko gyvenime nepasiekė ir už valdiškus grašius tarnaujantis šitai jau dabar akivaizdžiai nelietuvai tarnaujančiai valdžiai. Iš tikrųjų, tokie kaip, sakysim, Ričardas Savukynas, štai čia jo opusas apie Justiną Marcinkevičių. Kodėl dėl šūdino ir parsidavusio poeto kolaborantų yra tiek aktyvumo iš norinčių pastatyti jam paminklą? O todėl, kad tie norintys jam pastatyti paminklą tiesiog su to pačiu poeto kolaborantu susitapatina, jaučiasi panašus į jį ir taip pat yra prisitaikę prie sovietmečio ir kartu norintys būti garbinami, kenčiantis dėl savo užmaskuoto narcisizmo. Ar, sakysim, koks nors Marius Ivaškevičius, save vadinantis rašytojų, pavadinęs poetą mankurtu. Kas yra tas mankurtas, iš tikrųjų, kai kam gali kilti klausimų? Kas yra mankurtas? Mankurtas, kaip rašo Wikipedia, žmogus nepažįstantis savo tėvynės, tautos, giminės, pamiršęs visą praeitį, nenorintis apie ją nieko žinoti. Ar galima Justiną Marcinkevičių pavadyti mankurtu, žmogų, kuris pamiršo savo šaknis, savo tėvynę, savo istoriją, Lietuvą, parašęs tiek daug fantastiškai gražių šiltų eilėraščių būtent apie tėvynę, tėvus, tėviškę. Ir kaip gali apie jį taip sakyti žmogus, kuris pats pamiršo savo tėvynę ir eilę metų, ir dar visai neseniai, dirbo Rusijai, rašė rusiškas pjeses ir gavo nacionalinę premiją už lietuvių tautos išsivadavimo kovų dalyvius. Juos visai kaip išniekinės ir už tai gavęs Rusijai darbą. Aš darau tokią prielaidą. Nes Rusijoje būtent ir pastatė pjesės Maskvoj pagal Ivaškevičiaus pjesės, kuriuose jisai dergė lietuvių partizanus, lietuvių laisvės kovotojus, apskritai Lietuvą dergė. Va čia yra žmogus mankurtas, pats pavadinęs mankurtu kitą. Jis pats dar visai neseniai spjaudė ant Lietuvos, ant savo šaknų, ant savo tėvynės, ant savo senelio atminties. Ir be jokių skrupulų jisai Justiną Marcinkevičių pavadina mankurtu, pats būdamas visiškas padugnė. Šitas visas dirbtinai sukeltas skandalas dėl paminklo Justinui Marcinkevičiui tikrai Lietuvos ąžuolui, didžiam ąžuolui, toks dirbtinis ir toks apgailėtinas, kad aš manau, kad apskritai nesiras nei vieno žmogaus, nebent mankurtų, kurie manytų, kad jam paminklo nereikia. Beje, ir apklausos rodo, kad, pavyzdžiui, viena apklausa rodo, kad 93% žmonių mano, kad reikia paminklo Justinui Marcinkevičiui. Lietuvos ryte sisteminiai žiniasklaidai ten, aišku, dirba ir visokie kitokie priešininkai šito paminklo. 60% žmonių mano, kad reikia paminklo. Aš net nebejoju, kad jam paminklo reikia, bet ne tokio, kokio jis sugalvojo dabar kažkas. Iš kažkokios suglamžytos paklodės nori pastatyti pasityčiojimą, dar vieną pasityčiojimą iš
nerealaus poeto. Aš patį jį atsimenu jau tais laikais, kaip jį persekiojo KGB už tas eilės, kurias jis parašė. Nes pagal jo eilės aš pats rašiau dainas, mes dalyvaudavom dainuojamosios poezijos festivaliuose su jo tekstu Tėviškė, fantastinis eilėraštis, o Tėviškė, laukų drugelį margas, jau tavo pieva, mano atmintis, kur tu skraidai skambi lengvas spalvinga, lik atlaidus karelės paraukėm. O Tėviškė, suskylus tėvo klumpė, podelis šilto pieno vakare, sesers maldaknygė elementoriau, eidilgėlės nukrytės obolį. O Tėviškė, sudžiuvus duonos riekė, ligonio kosulį nakties tamsoj, nutrukęs pantį, šiltas karvės nukį, komunija prilipus gomurį. O Tėviškė, aprūkęs lempos stiklę, praplišus kojinę rūgių šlytie, kodelį pakulų, sulos podinę, dumelį vinguriuojantis dangun. O Tėviškė, kukuojantis beržinę, po tavo gilia šaknį širdimi, lik po užkeikto akmenių palindo, vaikystė mano, tas baigštų žaltys. O šitą eilėraštį 1982 metais mes buvome tampomi KGB, išsikvietę, nes pats prorektorių, mes su Klarku dalyvavom dainuojamosios poezijos festivalį, tada tai vadinosi Patriotinės dainos konkursas, ir su šita daina, kurią aš parašiau, mes atlikom ją kartu su Klarku, kaip sakiau, su blokfleita ir gitara, medinis instrumentas, priminantis tokį piemenėlio dūdelę. Mes laimėjom pirmą vietą ir už tai buvom pakviesti pas prorektorių, ten jau sėdėjo kažkoks KGB veikėjas, kuris, reiškia, įsakmių tonų pradėjo manęs klausinėti, apie kokią aš čia Tėviškę dainuoju. Aš ir atsakiau, kad aš dainuoju apie Tėviškę, kur gimė mano tėvai, mano seneliai, kur aš gimiau, čia ir yra Tėviškė, nes tokia žodžio Tėviškė yra prasmė. Jis dar labiau susinervavo, paklausė, kas autorius, aš pasakiau, kad autorius yra Justinas Marcinkevičius, eilių autorius, tai jis paklausė tada, iš kurio kurso, iš kurio fakulteto. Tai tik parodė jo intelektą ir tas intelektas, kaip pasirodė, toks pats, kaip šitų visų mankurtų, o tos Sabaliauskaitės, kurį išvadino, reiškia, sovietinę atgyveną poetą. To pačio savo kino, kuris iš vis yra tiesiog primityvi keulė. Marijos Ivaškevičiaus, kuris save vadina rašytojų, bet aš nemanau, kad jis vertas apskritai Lietuvos rašytojų vardo. Ir dar kelios tos padugnės pakilo nuo dugno, tokie raugai, kurie Justiną Marcinkevičių bandė išvadinti visokiausiais žodžiais ir gavo nuo tautos milžinišką smūgį šlapia mazgotė per veidą ir buvo pastatyti į vietą. Savo kinas labai greit ištrynė tą savo įrašą, visi kiti pradėjo verkti. Kaip čia dabar ant mūsų puola taip? Baigiant šitą istoriją, tas saugumėtis pareikalavo atnešti knygą, o aš tada buvau įsigijęs du tomus. Du tomai buvo Marcinkevičiaus raštų. Reiškia, atnešiau šiam tą knygą. Nuvažiavęs į namus grįžau, jis laukė pas prorektorių. Ir jis konfiskavo oficialiai išleistą knygą. Eilėraštis rašytas to dar gilių sovietmečių. Ir už tokias eiles jau tada jo nemėgo kagabistai, komunistai. Už tas eiles jį persekiojo. Persekiojo tuos, kurie naudojo tas eiles kurti dainas. Ir dabar tų komunistų, kagabistų vaikai, vaikaičiai bando ir toliau tą patį daryti, vadinti sovietiniu patį poetą ir visus jį ginančius. Nors mes, didžioji dauguma Lietuvos ir dabar ginantis poetą, reikalavom išviešinti visus KGB agentus, o tie
smerkianti sovietizmą, visi buvo už tai, kad visi KGB agentai būtų neišviešinti. Ir jeigu jau kalbėt jų žargonų, kad mes kažkas tai gaunam rublius už darbą, tai Marius Ivaškevičius daug metų už savo antilietuvišką kūrybą Maskvoj gaudavo tiesiogiai rublius ir dabar spektakliai pagal jo antilietuviškas pjesės rodami ir jisai gauna rublius. Tik jisai sako, labai norėčiau, kad tie spektakliai numirtų. Bet čia vėlgi yra melas, nes žinot, kaip sakė klasikas, kas meluoja, tas ir vagia. O pavadinti poetą Mankurtu yra absoliutus melas. Absoliutus melas. Iš tikrųjų, akivaizdžiausiai matosi, kad čia ne šiaip polimas prieš poetą. Aš nekartą sakiau, kad šitie žmonės, kurie dabar yra valdžioj, laisviečiai, teisiama liberalų sąjūdžio grupuotė, taip pavadinčiau, nes teisiama grupuotė vis dėlto, apsimetę konservatoriais, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, laisviečiai, jie ieško bet kokių argumentų sunaikinti istoriją, sunaikinti Dainius, tikruosius šauklius, tikruosius tautos didvyrius, tikrąją Lietuvos kultūrą, tikrasias vertybės pamatinės, šeimą, vaikus atimti, atimti atmintį. Ir realiai, o čia yra tikrai realiai, paversti visus mankurtais. Jie to siekia. Tas pats Mitalas pareiškia, kad neturi teisės vyresnio amžiaus žmonės apskritai svarstyti apie paminklą Marcinkevičiui, nes jie yra seni. Čia yra straipsnis, diskriminacija dėl amžiaus. Negalima diskriminuoti žmonių dėl amžiaus. Seimo vicepirmininkas žino įstatymus, bet jisai diskriminuoja žmonės pagal amžių. Pats neperskaitės tikriausiai nei vieno Marcinkevičiaus eilėraščių ir realiai nežinantis, kad buvo toksai žmogus. Analogiški argumentai sklinda iš visų šitų. Veikėjų šitų partijų aktyvistų, kažkoks slušnys, visiškas slušnys, kažką irgi ten be proto parašė. Bet kai pas žmogų nėra proto, tai tas beprotiškumas pas jį pasireiškia periodiškai. Galima sakyti kartu su mėnulio fazėmis, tom didesni. Tai čia nieko nuostabaus. Bet aš pasigėdau vienu. Jeigu didžioji dalis žmonių, kultūros žmonių, kultūros darbuotojų, žymių žmonių, gydytojų, sportininkų, teisininkų stojo ginti mūsų tautos milžino Justino Marcinkevičiaus, tai mes vėl negirdim tvirto, rimto kultūros kitų milžinų palaikymo. Kai reikėjo ginti atminimo lentą Regimanto Jadamaičiui Vilniui, mes jų negirdėjom. Mes negirdim nei Rolando Kazlo, nei Vlado Bagdono, kurie yra nacionalinės premijos laureatai. Mes negirdim kitų garsių kultūros žmonių, Donato Katkaus. Net priešingai, Donato Katkaus sūnus prisijungė prie Justino Marcinkevičiaus dergėjų. Jie lik ir sako, kad jie rūpinasi valstybė. Jiems skauda Lietuvos istorija, Lietuva jiems skauda, kaip sakė Marcinkevičius. Bet jie leidžia tą Lietuvą dalgiais pjaustyti, draskyti, kankinti, naikinti ją ir deginti. Logiška, kad tokiu atveju pradeda kilti abejonių jų skausmu. Šiuo atveju aš manau, kad
šis toks priešpriešos pulinys visos didžiosios visuomenės dalies ir kelių mankurtų pakalikų ir kelių patarnautojų šitai sistemai dar kartą išryškino, kad valstybė yra užvaldžiusi antivalstybinė gauja, kuri už judo sidabrinius nupirkusi gaujelę pakalikiukų, bando sunaikinti valstybę iki pamatų. Ir antra vertus, čia ir to garsiojo senelio pėdsakas ir šešėlis matomas už šito paminklo. Baimė, kad pastačius paminklą tikram Lietuvos lyderiui, Lietuvos gynėjai, Lietuvos tėvynės mūsų milžinui, bet koks jo paminklas taps menka parodija. Matyt, neveltui jo sūnus, irgi pavadintas poeto, jeigu nebūtų Landsbergis pavardėjo, tai nebūtų nei jis, nei poetas, nei rašytojas, nei tiesiog primityvus grafomanas. Bet jisai pasiūlė, išsigandęs Marcinkevičiaus paminklo, pasiūlė, gal pasodinkime jam medelį. Aš siūlyčiau Vytautui Landsbergiui pastatyti tokį analogišką paminklą, kaip siūlo jų sūnus, ir pasodinti kur nors Vilniaus centre seneliui Landsbergiui agrastą. Tai turbūt būtų jam geriausias paminklas, labai aiškiai parodantis visą šitos šeimos veikiančios antilietuviškai, antivalstybiškai, savanaudiškai esybė. Nors yra grastas per geras krūmelis šitai šeimai simbolizuoti. Tiek apie tikrai dievišką, fantastišką, nerealų poetą Justiną Marcinkevičių.